Nori atskleisiu paslapti? Nors ir karantinas, bet viską, kas yra čia, gali labai lengvai nusipirkti. Gali nusipirkti šitą, arba šitą. Ta žalia spalva gyvačiukiu. Ėjo sesės per kalnelį ir pamatė naują pelę. Kilimėliai, pasidėt pelę arba jogą daryt namie. Dūmas. Reizerio ar kulio ar masterio. Kiek pelių. Pasakysi tu RGB. Turime ir Fallout atributikos. Ir tokios. Užsuk į Spacebar elektroninę parduotuvę ir užsisakyk, o tavo pirkinius nemokamai pristatysime iki pat tavo namų durų.